Gerbėjai Jėzui Kristui, ypatingas laikas yra Kalėdos. Mes 4 savaites ruošiamės Kalėdų šventėjai, Advento laikas. Adventus mums ženklino viešpaties ateimą. Adventus tai ateimas. Ir būtent per tą laiką daug kas apmastėme mūsų tikėjimą, mūsų gyvenimą. Ir šiandieną prisartiname prie šventų Kalėdų. Ir Kalėdos tai ir yra, aiškiai turim pasakyti, Kristaus gimimo šventė, Jėzaus iš Nazareto gimimo diena. Šventosios Kalėdos, mes teologai kalbame amžinojo tėvo žodžio įsikūnijimas. Iš tikrųjų istorijoje įvyko perversmas. Dievas tapo žmogumi, kad mes visi drauge, kaip atpirkti, jo išgelbėti, pasiektumėm Dievo namus. Ir gyvename tikrai ypatingą laikmetį. Ir mūsų tėvynėje, mūsų bendruomenėse šitos Kalėdos, turbūt mes šį kartą išgyvename pirmą kartą tokias Kalėdas. Kalėdas, kada švenčiame bernelių mišes ir giedama giesmė, bėkit, bėkit, piemenėliai, naujalių harmonizuota giesmė ir nėra kur bėgti. Turime likti namuose, turime saugoti vienas kitą, saugoti save. Ir šiandieną sakau tai, kad štisų mūsų širdis susidegtų ilgesio. Ilgesio Jėzaus gimimo. Perskaitysiu jums pranašo Izaijo žodį. Ir pranašas Izaijas taip kalba. Tamsybėje tūnanti tauta išvydo skaisčią šviesą. Gyvenantiems ūksmingoje mirties šalyje užtekėjo šviesybė. Ir tikrai ta tauta tūnanti tamsoje, gyvenantis ūksmingoje mirties šalyje. Mes ilgimės to šviesos ir žinome, kad pradžios knygoje šventajame rašte aiškiai yra užrašyta. Pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę, bet pirmąją dieną viešpats tarė, tebūnie šviesa. Tik tai 3 dieną, tik tai vėliau bus sukurta saulė, šviesos šaltinis. Pasirodo, yra kita šviesa. Šviesa, kuri yra sukurta pirmąją dieną. Ir ta šviesa, kaip sako evangelistas Jonas, yra Dievo sūnus. Jis yra pasaulio šviesa. Ir kas seka jį, nevaikščios tamsybėse. Ir tose sunkumuose, tose išmėginimuose, kaip dabar pažadinti tą viltį? Kaip pažadinti tą šviesą? Ir aš manyčiau, kad ne vieno išorės priklauso. Viskas pareina giliai, giliai širdyje. Juk širdyje ir būna ta tamsa. Kartais jauni žmonės sako, juoda diena, šiandien buvo juoda diena. Kodėl juoda diena? Atrodo, viskas gražu, viskas harmoninga. Pergalės krepšinėje, laimėjimai ekonomikoje, dar kažkokia šventė. O viduje sakome, juoda diena, tamsu. Kodėl? Ir va čia tada reikia pagalvoti, prisiminti, kad pirmąją dieną Dievas sukūrė šviesą. Ir ta šviesa akimis nematoma. Bet sieloje galime ją išgyventi ir patirti. Ir Jėzaus gimimas istorijoje tai yra ta realybė, kuri mane pakelia. Man kažką naujo atskleidžia, kaip atskleidė apaštalams. Vėl, apaštalas Jokūbas,
šventajame rašte, jis savo laiške tai prašo. Jokūbas, Dievo ir viešpaties Jėzaus Kristaus tarnas, siunčia sveikinimus 12 giminių išeivijoje. Ir kažkaip prisimenu tą išeiviją. Ir Kanados išeivija, lietuvių, Amerikos, Anglijos, Airijos, Vokietijos, Danijos, Prancūzijos, Ispanijos, Rusijos, Švedijos, Norvegijos. Suskaičiuotumėm daugiau negu 12 turbūt. Ir jis taip sako, laikykite, broliai, tikrų džiaugsmų, kad pakliūvate į visokius išmėginimus. Supraskite, jūsų tikėjimo išmėginimas gimdo ištvermę, o ištvermė te subręsta darbu, kad jūs taptumėte tobuli, subrendę ir nieko nestokojantis. Palaimintas žmogus, kuris ištveria išmėginimą, nes kai bus ištirtas, jis gaus gyvenimo vainiką, kurį Dievas yra pažadėjęs jį mylintiems. Taigi, atrodo kažkoks absurdas. Džiaukitės išmėginimuose, kad į juos pakliūvate. Ir taip galvoju, kad būtent mes ir išgyvename tą išmėginimą. Išmėginimą per tą nelaimę, kuri užgulė visą pasaulį. Jie užgulė ir mūsų kraštą, mūsų žmonės. Tikrai kiekvieną šeimą. Ir šiandien tą, atrodo, tamsiausią laikotarpį. Taip reikia to vidinio džiaugsmo. Tos kalėdos, tas vidinis džiaugsmas ateina per tą išmėginimą. Bet atkreipkim dėmesį, ką sako Jokūbas. Mylintims Dievą suteiks tą vainiką. Ir va čia viskas to pasakyta. Ar aš turiu santykį su Dievu? Ir kaip man yra lengva kalbėti jums, kurie ieškote gyvojo Dievo ir tie, kurie kažkokiu būdu atradote, jūs susitikote, jūs pamatėte tą šviesą, kurios galbūt pasaulis nemato. Ir tiek daug kalba apie šviesos amžių, apie šviesos laikotarpį, apie mokslą, apie tiek visokių pasiekimų ir kur mes šiandien esame. Kur esame? Mes paralyžiuoti kažkokiu virusu. Ir kaip yra mums suprantama tas užkratas, kada regime išorėje mirštančius mūsų artimuosius. Mūsų brolis Arūnas Brazauskas, sveikiausias, stipriausias ir pilnas gyvastingumo brolis šiais metais mirė nuo to kiniečio viruso. Ir viskas pasidaro tarsi jau nebe juokas. Ir nebėra jau kažkokių teorijų, kad čia išgalvota, kad čia realiai. Žmogus paliko šitą pasaulį 52 metų. Mūsų brolis, su kuriuo prieš keletą dienų valgėme, svajojame, planavome. Ir galbūt daugelis iš jūsų taip pat pasakys apie savo giminę arba apie savo draugus, kurie buvo paliesti šitos nelaimės. Bet tai yra nelaimė mūsų kūnams, mūsų žemiškajam gyvenimui. Ir tikrai kažkaip tai nueinu į tą atgimimo laikotarpį. Atgimimo laikotarpį, kada tuoj, atrodo, minėsime sausio 13-ąją, 30 metų, kada be ginklų, su giesmėm, maldom, su ražančiais rankose, su liaudės dainomis, mes buvome ta revoliucija. Mes buvome ta tauta, kuri perkeitė Baltijos kraštų gyvenimą ir mūsų pačių gyvenimus. Ir atrodo, ta pergalė iš tiesų atneša viltį.
atneša troškimą, kad mes jau gyvensime kitaip, gyvensime laisvėje. Bet nepamirškime. Jau apaštalas Paulius laiške Efeziečiams sakė, mes kovojame ne su kūnu ir krauju, bet su dvasiomis, kurios yra dangaus aukštybėse, su tomis dvasiomis, kuris turi galę. Ir tos tamsybių dvasios, kurios per tą 50 metų rovė mus nuo tikrojo kelio, traukė mus nuo Dievo. Taip, pasipriešinimai, taip, baigėsi ginkluotas pasipriešinimas. Ir toliau ta tamsybių valdžia, aš kitaip jos nepavadinsiu, nors kalbėjo apie Stalino saulę, apie naują rytojų, bet tai buvo tokia tamsa, toks žiaurus šešėlių pasaulis. Ir toliau ta tamsa tęsė kovo mūsų tautoj. Juk jau 54 metais ateina nuorodos iš Maskvos, MGB, dabartinėme sakytumom KGB, kad jie pastebėjo, kas laiko mūsų žmonės, kas laiko tą ištvermingą ir pasipriešinimo blogiui, okupacijai ir ateizmui dvasę. Kas laiko? Tikėjimas Dievu. Mūsų katalikiškos šaknis, mūsų tikėjimas į gyvą į Dievą. Ir tada ateina tos direktyvos iš Kremliaus. Žadinti pagonybę. Žadinti įvairiais būdais, kad tik tai žmonės nusigręžtų nuo gyvojo Dievo. Visai puoselėti tos istorinius skaudulius. Taip, tas visas neteisybės, kurios buvo padarytas mūsų žmonėms, mūsų tautai, mūsų gentims, baltiškoms gentims. Taip. Ir po truputį, lašas po lašo, per 50 metų stengiasi atitraukti mus nuo gyvenimo. O gyvenimas tai ir yra gyvasis Dievas. Kalėdos tai ir yra Dievas dovanoja gyvenimą žemėj. Ir dovanoja gyvenimą amžiną. Tai yra Kalėdos. Jo gimimas tai yra mums dovanojamas gyvenimas. Ir Jėzus pasakys, aš esu kelias tiesa ir gyvenimas. Ir taip gyveno mūsų tauta. Kada mes įsilaisvinam prieš 30 metų ir ta laisvė, 13 žmonių auka, gyvenimo kaina, gyvybės kaina, mes atgavome. Tamsos pranašai įgavo kitą atvaizdą. Paėmė kitus įrankius. Juk ta dvasia niekur nedingsta. Baigėsi išsivysčiusio socializmo era. Baigėsi komunizmo šviesos laikotarpis. Baigėsi tas melas. O melas toliau tęsiasi. Ir žiūrėkite, ką iš karto nukrypsta mes. Tuoj per žinijos draugijas atrodo, kas būtų geresnio, kurios turėjo taip ir gerų dalykų, nuostabių paskaitų buvo, bet to ateina priemaišos, to ateina kažkokie neaiškus mokymai, nauja terminologija, auros, energetiniai laukai. Paklauskite fizikų, ką tai reiškia. Paklauskite. Ir pradžioje atrodo kažkokie svetimi žodžiai. Jūs pažiūrėkite, pavartykite spaudą. Jau 90-ais, 91-ais metais jau prasideda pokalbiai apie kinų naujuosius metus, kiniečių kalendorių. Tik pradedam kalbėti Anno Domini, kad švenčiame viešpaties metus, kad mūsų kalendorius yra nuo Kristaus gimimo dienos, kad mūsų yra
era, krikščioniškoji era, prieš Kristų istorija ir po Kristaus mūsų era. Ir ateina nauji kalendoriai. Ir kaip mus norėjo atitraukti tada nuo Dievo. Ir tikrai, juk jūs prisimenat, bent mano bendramžiai ir vyresnieji, kai kalbėjo apie žmogaus apibrėžimą, kas yra žmogus, animal, racionalė, protingas gyvulys. Kaip gražu. Pamiršom? Animal, racionalė. Tik užsibaigė ir iš karto prasideda. Kas gimė jaučio metais, kiaulės metais, žiurkės metais, kiškio metais, dar kažkokio gyvulio metais, gaidžio metais. Mes pradedame tuos dalykus ir pradžiai tai juokas. Tai juokas. Iš ten pradėjo keliauti virusas, kuris užkrėtė mūsų širdis. Ir juk čia nieko. Ir tik tai po 30 metų atėjo kitas virusas, kur jau užkrečia mūsų kūnus. Pirmasis virusas atima gyvenimą, gyvybę, amžiną į gyvybę, kada mes atsisakome gyvojo Dievo ir žaisdami tarsi įsijungiame į kažkokius postringavimus. Ir atrodo, net ir protingi žmonės, nu kaip čia dabar nepasakysi, kad artėja kiaulės metai. Ir sveikiname su kiaulės metais, ar su žiurkės metais. O kas iš politikų pasveikino su viešpaties metais? Kas iš kultūros žmonių pasakė, kad yra mūsų viešpaties metai? Kas pasakys šiais metais? 2021 kieno metai jūs girdėsite apie jaučius, apie gyvulius. Bet kreipiuosi į jūs, tie, kurie tikite gyvą į Dievą. Ir jūs žinote, kaip apaštalas Paulius sako, kasgi mus atskirs nuo Kristaus meilės, ar vargas, ar priespauda, nei mirtis, nei gyvenimas, mūsų neatskirs nuo Kristaus meilės. Iš tiesų, mes turime gyvenimą. Mes turime viltį, nes mes esame toje viltyje. Ir viltis yra su mumis ir mumise, nes vilties vardas yra Jėzus. Ir jo reikšmė Dievas gelbsti. Taigi, kai mes švenčiame kalėdas, man sunku sveikinti bendrai. Sveikinu su šventomis kalėdomis. Ką tai reiškia? Tai reiškia sveikinti su Dievo įsikūnijimu. Tai sveikinti tuos, kurie patyrėme ir patikėjome tą tiesą, kuri eina nuo apaštalų laikų. Mes patikėjome bažnyčios mokymu, kad Dievas tapo žmogumi. Ir jeigu tu įtikėjai, aš tave sveikinu. Mes, broliai, tave sveikiname. Nes mes to tikime. Ir tai yra kalėdų džiaugsmas. Ir tai yra tas džiaugsmas. Ir Jėzus neveltui sakė, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Ir jeigu tu dar esi kelyje, tu prieisi, jeigu tu turi krypti, tu nebūtinai per kalendorinį šventimą, gal tu iš vis vasario mėnesį, o gal šiandieną išgyvensi jo gimimą tavo gyvenime, kai tu ne rankose kaip Marija, bet savo širdį turėsi gyvą į Dievą ir tau bus taip aišku. Ir tau bus taip gera širdy, nežiūrint kokioje tamsumoje, kokioje mirtyje glūdi šitas pasaulis. Nes tu turi gyvenimo šviesą ir dar daugiau. Ir ta laimė, tas džiaugsmas nelieka tik tai uždaras manyje. Todėl Jėzus pasakys paskiau, eikite ir skelbkite Evangeliją.
eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos Tėvo, Sūnaus ir Dvasios Šventosios vardu. Ir todėl mes esame pašaukti dalintis tuo džiaugsmu, dalintis kalėdomis, provokuoti žmonės, nes koks absurdas. Ar mes galime gyventi taip protingi žmonės, negalvodami, kur aš judu? Iš vis ir to šventės, koks yra tikslas? Kas tai yra per šventę? Kodėl pasaulis, vakarų civilizacija, švenčia kalėdas, Kristaus gimimo šventė? Dieve, meldžiu ir linkiu, kad mes išgyventume tą džiaugsmą giliai, giliai viduje širdyje, kad tu, Jėzau, prisiliestum, kad tu gimtum, ir manyje. Netgi dabar, kai kalbu apie tave, Jėzau, paliesk mane. Paliesk tuos, kurie šiandien yra vieniši, apleisti. Paliesk viešpatė tuos, kurie šiandien negali aplankyti savo tėvelių ar senelių, kurie yra globos namuose. Paliesk tėvą ir mamą, kurie negali aplankyti savo sergančių vaikų ligoninėse. Kaip mes atrodo sutraukyti, suskaldyti, bet juk niekas negali atimti tos meilės. Meilės tau, Dieve. Ir meilės mano artimui, kuriam nepaduodu rankos, kurio gal akis į akį negaliu susitikti, bet myliu, kaip Jokūbas sakė, paslaptis atverta bus tiems, kurie myli. Linkiu meilės šitą sunkią išbandymo valandą. Taip, džiaugsmas kartu ir skausmas. Taip kaip mūsų bažnyčioje ir atrodo viskas. Ir mėnulis, ir saulė. Ir viskas apjungta Kristuje visatos valdove. Mūsų gyvenime visada bus. Ir tai nėra joks dualizmas. Tai yra tikrovė, kurioje jungiasi ir tas gėris, ir tas blogis. Ir aš save taip pat pažįstu. Ir gerą, ir blogą. Ir pasigailinti, suprantanti, ir kaltinanti. Viskas yra manyje. Bet svarbiausiai, kad būtų jis. Gimęs gyvenimas, Dievo Sūnus. Taigi, linkiu jums išgyventi tą šviesą, kuri ateina iš Dievo. Pradžioje Dievas sukūrė šviesą. Ir po to, tik tai šviesoje, vyksta tolimesnė kūryba, tolimesnis gyvenimas. Taigi, linkiu jums. Ne tos vien tik tai žvaigždės užtekėjimo, bet šviesos jūsų gyvenimuose. Būkite palaiminti, kurie alkstate tiesos. Būkite palaiminti, kurie liūdite šiandien. Būkite palaiminti, romieji. Būkite palaiminti tyro širdies. Būkite palaiminti ir tie, kurios persekioja dėl Jėzaus vardo. Būkite linksmi ir džiugaukite, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Su Jėzaus gimimo diena šventomis kalėdomis.